Thank you.
Taigi jums šiandien dainuoja Erosas, Robbie Williams daina Feel. Gero pasiklausimo. O kur aplodismentai? Thank you.
skaityla, jos girdi, tu negali. Mėnesienoj medžio žaidžia, vėjų žaidė mums tarsa. Kartu pirmą žaidžio staigę, tu mums sugaus gyla. Toj gyloj varysi viena, be manęs. Tavo sapnų jūtus diena, išsineš. Išsilieta meilės galva, iš širdies. Kaip ir mano be žodžių daina, nevilties. I'm
godina voda i kada u subitom prilikosi i nikola dozor dok sad ne valja kora kosti živori pasione kode dole na karma živori ir vėl ieško tavęs ir nesuras
naktį, taip skaudžiai verčiasi į duris lietus. Naktį, man jau dar nesuverti. Самый долгий
Thank you.
Yeah.
життя, і та наші, що у нас віка. Жаль, що ми такі, жаль, що ми не сінці, і розумки нам стало судити. Знаю, що ми не нужні на віці, но наші серця не сінці нужні. Де ти, мілая, звана я любима? Де ти, мілая, я прошу о тебе? Love, love, love.
Rimantas. Rimantai, į sceną tave.
Tai Erosai, garbė man, kad turiu tave,
tokį draugą, paskui mes, o, galėdėjęs, tu galim sužiūrėti. O. Arasai, gerai, pastabūs šiltas žmogus. O dabar šokim kartu. Ačiū man, treneri, Vladimiras Zelenskis, nebuvo labai
tai trūksta į taikymą žmonės. Ir norėčiau pareguoti, mes tomėjome, nes tikėjom, jis atėjo pagėti manęs. Ačiū Jums labai, mano spitalio. Gal norėt kažką žmonės pasakyti, kokie duobai, nežinau. Ne, ačiū. Ačiū visiems. Ačiū savo draugui. Afonso. Ačiū. Let's. Kodėl yra tai? Buvo baigas. Mes sabūtų dirbom, jisai pasikėtų eras, kad savo naują tėkų išvažiuoti į Angliją, sakė, taip kažką padarysiu, aš tai padėsiu, atidarysiu dar vieną. Nu, mes virtuvėje būtų supratę. Ir ateiname meidį, atrodo, aš nesupratau, nepirka, aš nebūtų, turbūt itališkai, jeigu manęs pavaigiuotų, aš pasiruošiu dainuomą. Bet galima, turbūt, kuriuosios, mergaitė, negausi pilną pomocą. Kodėl? Todėl, kad tu sakai, let's. What are you? Let's go. Ar jis kaip lėtas prašo? Ir tuomet, kitai iš kareja, rompia mikatų. Taip aš padalydavau mano dainas, tai iškos nebūtas. Thank you.
Yeah.